Labas rytas, taip ryto šviesoje atrodo, kur aš esu. O dar nesinori išlipti, čia taip šilta visai man. O, labai gera vieta. Nėra vėjo ir nėra lietaus, dėl to, kad turi stogelį ir turi kamerytę. O, tuoj parodysiu, kas čia per vieta. Šeštos dienos rytas, skauda gerklę. Užtat labai gražus vaizdai. O, čia nai. Šiek tiek rapnojo naktį, bet manęs nepasiekė, tas yra gerai. Pasisekė iš ties šitą vietą, labai pasisekė, labai patogu čia nai. Dabar 5 laipsniai, tai padoriai, tikrai padoriai. Nėra šalta labai. Nu va, taip atrodo mano nakvynės vieta. Čia šiaip lankytinas objektas yra. Čia šalia kelias, o ten važiuoja. Taip. Čia irgi buvo vasaliukai. Čia yra kaip ir tualetas padarytas, bet tuo pačiu ir katlas. Geoparkas, kita pusė. Tai va. Čia irgi kamerytė yra, ir ten yra kamerytė, iš viso 3 kameros. Dar prieš tai galvojau, gal tenai į viršų eit, nes irgi gera užuovėja, bet pamačiau po to tą šoną, galvojau, kaip tik. Nes čia pavyzdžiui irgi nepūstų vėjas. Tai va. Va, jau į vidų. Čia ratijukas šiltas yra, čia šilta, eina savo, būčiau žinojus, tai būčiau galėjus pradžiauti savo kojinės kokias, turiu pirštinės ir kojinės kur šlapas. Nu va, nu nieko. Prieš akis ledynas, 7:40, judam toliau. Dabar pravažiavau tokį visai nemažą atstumą tokiais laukais. Ir čia yra lavos laukai, padengti samanon. Ir va tenai matosi irgi kanjonai. Ir labai daug ten krioklių. Labai iš toli matosi. Tai va. Nes čia kaip ir uolas visur va, kaip matosi. Bet dėl to, kad jums jau labai daug metų. Tai ta lava sukietėjo, tapo uola. Ir dabar užaugo samanas. Tai va, tai tikrai įspūdingai atrodo visur šinai. Islandija juodi ne tik paplūdimiai, bet ir upės mėlis šitas. Visur, visur, kiek pravažiavau, panašiai atrodo viskas. Nu va, biškelis sustos į degalinę kavos, šiltos. Gal blogelis sumontuosi čia. Vėl po to kitas miestas bus už kokį 50 km. Pabuvau mažą miestą, degaliniai, kaviniai, privažiavo turistų. Viskas realiai, važiuojam toliau, dar šviesą, kito objekto realiai. 70 km, tai praktiškai šiandien visą dieną minimo, bet gražus vaizdai šiaip. Tai va, važiuojam, paprastesnė diena, pasidariau darbukų prie kompiuterio irgi, nemažai užtrukau iš ties 5 valandas. Tai va, tai vėl minčiu iki vakaro. Tai va, važiuojam, nieko čia lauk daugiau pasižiūrėt link ledyno dabar, link ledyno, link krioklio ir tada link ledyno, va tai va. Sustojo kemperis, du kažkokie bakuriukai, sako, kur keliauju šiandien, sakau visur, nes aš niekada nesakau, kur tiksliai, sako, reikia vandens šokoladuko.
Dar vienas krakliukas. Tokių labai daug šiandien buvo. Ir dabar privažiuosiu toj didesnį vieną. Ir šiaip važiuoju link didesnio. Faktas, Islandija yra krioklių žemė, tikrai. Ne tik ugnikalnių, ledynų ir krioklių. Labai daug, labai daug. Va tokių visokių kriokliukų, pilna. Jau nežinau, čia jau dviženglis skaičius prasideda pas mane. Šiandien keli. Tas busiukas, kur važiuoja, parodė liuksą, papipsina. Šiaip nemažai tokių buvo, bet nu, nespėjau išsitraukti kartais GoPro tiesiog. Kai keli. Tai va. Tai smagu, palaiko. Nebenuvažiuosi toliau. Susitvarkim prieš vakarą. Nu tai pusė 11. Atvažiavau prie tikrai įžymių objektų su maždaug čianai. Tai reik čia toj sugalvot kažką, kaip čia miegot. Bet maždaug žinau. Tai ryt nuo ryto iškart prie įspūdingo krioklio ir vietų. Čia jų nemažai yra. Nemažai turėtumėm pamatyti. Yra ir čia bus degalinė, po to šiltai kažko atsigeri, tai viskas gerai. Tai numyniau virš 100, tai viskas tvarkoja, kaip tik, vat, viskas kol kas pagal planą. Esu čia, kur ir turiu būti šiandien. Tai va, jeigu lytų irgi yra kur šiek tiek pasislėpti. Tai va, tai tiek žinių, manau, dėlai žino iš vis, kur aš esu dabar. Kol važiavau čionai šiek tiek lyjo, bet dabar nelyja ir pruslingo tas debesis. Tai va, ir nėra labai vėjuota praktiškai, viskas tvarkoja. Tai va, labanaktis einina, va, viskas. Čiau. Nu, įlindau į savo šiltą miegmaišį. Tai miegu prieš pat ledyną. Rytoj bus įspūdingi vaizdai, labanaktis.